Lokys. Vieną dieną pabudęs ryte aš pradėjau juoktis ir juomoti. Kas tai? Juk tai lokys šauktų kas? Pasakė man artimieji. Žinoma, atsakiau šypsodamas, juk šiandien paverstas lokys, aš išmokiau juomotina gal truputį. Žinoma, niekas net neįtarė, jog sapne aš buvau didelis, stiprus lokys pasakotojas. Galų galia ten mėgaistės fantazijos šalyje. Gali būti viskas ir netgi tai ko iš vis negali būti, ir tik mes su tavimi žinome, kad sapnė mes galime paversti bet ko, tik turime įsivaizduoti ir pradėti fantazuoti. Šiandien aš pats viską sugalvojau ir savo akimis žuvimis pamačiau įdomius dalykus - didelius skraidančius draugelius, o skraidančios šurmuliuojančios mažos žuvytės šypsanėlis, stumdančios ir juokdamos, iš visų pusių apsupo mane kad paklausyti mano naujausius pasakus apie neįprastas pasakiškas žuvytis, kadaise sapnuose aukštai aukštai debesyse, gyveno ryškios žuvytis su plunksnomis, spalvotais žirneliais ir šiek tiek dryžuotais ir truputį truputį trikampėliais. Jūs pakvietės večius visus savo draugus ir draugės iš mėgančios fantazijos pasaulio ir iškėlė didelę puotą, kokius niekas anksčiau niekada nebuvo matęs. Atvyko net žuvis laikrodis, kuri mušė kiekvieną valandą, žuvis binoklis ir žuvis monoklis ratuvėjo vieną kitą, žuvis adatausiūdavo skylę danguje, kurią netyčia padarė žuvis aštrekojais, visą naktį žuvis mėnulis apšviesdavo mums dangų, o aplink jį aš urmuliavo žuvis debesys, užgengdamos jų šviesą, žuvis ir žvaigždės danguje žaidė figūrėlės. Keisto žuvis skrido pas mane tiesiai į pasakos vidurį ir paprašė manęs juos spalvinti. Tai buvo baltos spalvos žuvis, spalvinimo knygutis, labai liūdnos, kaip man pasirodė iš pradžių. Bet kai tik aš pradėjau kutenti jas peštukais ir šepečiais, jos tapo ryškios ir spalvingus, juokdamos ir laimingus. Tik viena žuvis dėmi liūdėjo po medžių, dėl kažkokios priežasties jos nuotaika buvo liūdnai viuletiniai. Žuvis pelėda pramiegojo visą mano mėganšakos, liste su žuvelėmis pelėdžiukiais, žuviš šachmatai ir žuviš aškės kovojo taip greitai, jog jų neįmanoma buvo žiūrėti, žuvis raidės įsitraukė į žodžių žaidimą, šokinėjo vienos per kitą, o žuvis skaičiai besistumdamos bandėsi reikioti pagal eilį ir persiskaičiuoti, bedėje pamiršo eiliškumą, skaidri ir žuvis mailo burbuliukai arogantiškai skrido durę. Apžiūrinėjančios ir įsiminančios viskai aplinkui, tuo tarpu nesuprantančios nieko, žuvys, sakys žuvys, nosys bei žuvys ausys susidėliodavo į jokingus emocikus, pralinksmindamos visus savo draugus ir pažįstamus, žuvys giliais išplaukė iš tamsos ir nustebino visus savo gėlėmis ir formomis, jų švelniai besisuporožinėje vėlytinėme vėjoje, kuris pūtė iš mėnulio pusės, puota tęsėsi visą naktį. Ir tik kai atskrido žuvis saulė, aš turbūt pabudau ir prisiminiau jų gnesų lokis.